sveikinu visus ir galius su patekimu į Karaliaus Mindaugo taurės varžybų finalą. Rungtynės tokios, kokios turėjo būti, tokios jos ir buvo. Kada vienos rungtynės lemia, viską lemia, gali atsitikti įvairių netikėtumų ir ne tai, kad tik netikėtumų, bet komandai lengva yra paslysti. Mes pradėjom rungtynės ne kaip taurės rungtynės, bet kaip eilinės čempionato rungtynės. Kaip pavyko žaidėjom išaiškinti, kad mes galim pavėluoti ir neatžaisim to skirtumo, kada mes suaktyvinom, reiškia, gynybą, kada pradėjom bėgti į greitą puolimą, tada susidarėm geresnės sąlygas ir metimams, ir pakilo mūsų ir procentas pataikymo, ir kamuolių, reiškia, atkovotų skaičius padidėjo. Kas liūdina, tai visų pirmiausia, reiškia, 24 klaidos. Nes buvo daug nelogiškų sprendimų, buvo daug klaidų lygioje vietoje ir tiek klaidų daryti yra nedovanotina. Neblogai gynėmis tris kelnius. Jeigu pirmą užmirštume, tai antras, trečias ir ketvirtas buvo neblogas. Galbūt ten, reiškia, mes paleidom šiek tiek varžovus ketvirtam kelinį, kada jie pradėjo žaisti vabank. Tačiau aš vyrus pagyriau tik tai vienu aspektu, kad mes žaidėme kaip komanda ir parodėme charakterį. Taip. Tai buvo du žmonės, kurie mums padėjo suaktyvinti gynybą. Mes pakeitėm pikinrolų gynybą ir tai davė vaisių. Ir tai yra abiejų mūsų aukšto ūgio nuopelnas. Aišku, niekada negalima nubraukti visos komandos pastangų, bet jie šiandieną tikrai sužaidė gerai. Na ir aišku, ir brolių negalima pamiršti. Broliai savo patirties dadėjo ir labai svarbių momentų pelnė taškus. Taip, kad aš visada sakau, kad krepšinis yra komandinis žaidimas ir pergalė priklauso visai komandai, o ne kažkokiam personalijom. Trenerį, kad jūs komandą radote ne pačios geriausios formos, norėtų komandai, jums dabar jis trečias rungtynės išties labai gerai sugrįžo, ar galim sakyti, kad jis sugrįžo ir kiek svarbus jis yra komandai? Jis yra labai svarbus ir šiandieną jisai mus gelbėjo. Gelbėjo to momentu, kada mes buvom dideliai duobėjai, jisai mus labai gelbėjo. Ir šiandieną jisai nemažai žaidė, beveik 30 minučių. Nes man, kai aš jį pakeisdavo, man jo trūkdavo visada aikštelėje ir stengiausi duoti jam tik tai tiek pasodindavo ant suoliuko, kad duoti jam atsipūsti. Tai yra patyrę žaidėjas, kuris gerai supranta krepšinį. Ir gali jisai būti ir aštrus, ir puolime, ir jisai ginasi gerai. Žodžiu, tokio į žaidėjo turbūt kaip vienas treneris nori. Supranta mane iš pusės žodžio, nereikia daug kalbėti. Geras žaidėjas. Na, nekokios gal mintys, gal šiek tiek liūdna dėl mūsų tos, sakyčiau, ypač antros pusės, bet žaidėm taip antrą pusę kaip ir antrą kėlinį. Tai iš tikrųjų dėl to šiek tiek esam nuliūdę ir aišku dėl rezultato. Manau, kad namų darbai buvo padaryti geri. Pirmą kėlinį pradėjom su tinkama energija, sutinkamai sprendimais, o nuo antro kėlinio kažkiek tai pradėjo mūsų sprendimai prastėti ir ta metimų selekcija ir gynyba pati, jeigu žiūrint taip klaidų, privertėm padaryti lietkabelį labai daug, bet netgi privertų suklyst 24 kartus nelaimėjom rungtynių. Tai toks trumpas komentaras. Nemanau, kad jie kažką tai pakeitė. Manau, kad mes patys pradėjom šiek tiek kitaip žaisti, ypač kai persvara pradėjo tirpti. Mes vietoj to, kai pirmą kėlinį žaidėm komandiškai, antram pradėjom žaisti daugiau individualiai ir pradėjom sprendimus priminėti individualius. Tai buvo, manau, pagrindinis didžiausias skirtumas tarp pirmo ir visų likusių trijų kėlinių. Ne, Simas geroj formų yra paskutiniu metu taip ir ten dėl visokių tokių negandų, bet jisai parodo aikšteliai savo vertę ir smagu dėl jo, bet aišku, mums smagiau būtų, kad jis prašiau šiandien būtų sužaidęs. Žinojom jo galimybę, žinojom, ką gali, tiesiog tiek ir gynybui spragų darė tas, kas dengė jį, arba tie žmonės, kurie turėjo bėgti rotaciją. Taip.
Na, žinot, aš nenoriu niekada išskirti individualiai žaidėjų. Mums kiekvienas svarbus, žinot, antroji pusė bandėm sumažinti rotaciją. Slava Bobrovas kaip tik ir tų pražangų neprisirinko, bet taip, mums kiekvienas svarbus, mes apie tokį modelį ir klijuojam komandą, kad kiekvienas žaidėjas duotų savo indėlį. Kaip sakau, antroji pusė dėja tiek Varnui, tiek Lekūnui mažiau minučių, kam Lekūnui iš vis nedaviau minučių, bet sakau, norim, mes bandom, kad komanda būtų ne vieno ar ne dviejų žmonių, kad būtų daug žaidėjų galinčių prisidėti. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.